Sveiki. Šioje pamokoje mokysimės ieškoti skaičiaus dalies. Pamoka susidės iš trijų dalių. Visų pirma, mes pašnekėsime, ką reiškia tie trys žodžiai. Ieškoti skaičiaus dalies, kaip juos suprasti ir ką jie mums sako šitie žodžiai. Antroje pamokos dalyje išspręsime du trumpus uždavinius. Kai skaičiaus dalis nurodyta dešimtaine trupmena arba paprastaja trupmena. Ir trečioje pamokos dalyje išspręsime du trumpučius uždavinius. Kai skaičiaus dalis nurodyta procentais. Pavyzdžiui, 52 procentai. Taigi, pirmoji pamokos dalis. Skaičiaus dalis. Kas tai? Įsivaizduokime, kad turime ledų porciją, kuris sveria 200 gramų. Ar ne? Viena porcija sveria 200 gramų. Klausimas, kiek svers 1, 2, 3, iš viso 3 ledų porcijas, kiek svers 3 ledų porcijos. Turėtų suskaičiuoti ir pradinukas, kad tai yra 200 kart 3. Atsakymas yra 600 gramų. Dabar įsivaizduokime, kad turime tik pusę porcijos, arba kitaip 0 sveikų ir 5 dešimtasias porcijos. Klausimas, kiek jis svers. Lygiai pagal tokią pačią logiką, kaip čia 200 daliname iš 3 porcijų, lygiai taip pat mes 200 paimsim ir padauginsim iš 0 sveikų ir 5 dešimtųjų. Taip kaip čia dauginam, atsiprašau, iš 3, taip čia padauginsim iš 0 sveikų ir 5 dešimtųjų. Skaičiuokliu atlikę veiksmą, gausime, kad tai yra 100 gramų. Dabar įsivaizduokime, kad turime tik 1/4 porcijos. Vėlgi, lygiai taip pat, kaip čia 200 dauginam iš 3. Šiuo atveju 200 dauginam iš 0 sveikų ir 5 dešimtųjų. Lygiai taip pat, jeigu norime surasti, kiek sveria 1/4 ledų porcijos, 200 padauginsime iš 1/4. Ir gausime 200 kart 1 vardiklyje 4. Gausime 200 ketvirtųjų. 200 padalinį iš 4 gausime 50 gramų. Taigi, kai kalbame apie skaičiaus dalį, tai kalbame, kad turime kažkokį skaičių, pavyzdžiui, 200 gramų. Ir mums reikia surasti jo dalį. Reiškia, ne visą jį, bet tik dalį. Pavyzdžiui, šiuo atveju dalis nurodyta dešimtaine trupmena. Mums reikia surasti 200 pusę arba 0,5. Kaip mes tą darome? 200 dauginame iš 0 sveikų ir 5 dešimtųjų. Gauname atsakymą. Lygiai taip pat, kai norime surasti skaičiaus dalį, 1/4, kiek bus 1/4 200, lygiai taip pat 200 dauginame iš 1/4. Ir gauname atsakymą. Taigi, antroji pamokos dalis. Du uždaviniai, kuriuose išspręsime, kaip surasti skaičiaus dalį, kai nurodyta paprastąją trupmeną arba dešimtainę trupmeną. Įsivaizduokime, kad aš turėjau arbūzą, kuris svėrė 3 kg ir suvalgiau 1/6 to arbūzo. Klausimas, kiek svėrė? Kokia masė šio arbūzo dalies? Lygiai taip pat, kaip darėme ir anksčiau, mes 3 dauginame iš 1/6 ir gauname, kad tai yra 3/6, arba jeigu supaprastinus, gautume 1/2 kilogramą. Reiškia, 1/6 arbūzo svėrė 1/2 kilogramo, arba kitaip 500 gramų. Kitas uždavinys. Įsivaizduokime, kad aš turėjau arbūzą, kuris svėrė 3 kg, bet šį kartą mano suvalgyta dalis sudarė 0 sveikų ir 42 šimtasias viso arbūzo. Kaipgi man sužinoti,
Vėlgi, kokią masę arbūzų aš suvalgiau. Kadangi man reikia surasti dydžio dalį, aš 3 dauginu iš 0 sveikų ir 42 šimtųjų. Ir gaunu, kad aš suvalgiau 1 sveiką ir 26 šimtasias kilogramą. Arba kitaip, 1 kilogramą 260 gramų. Trečioji pamokos dalis. Išspręsime du uždavinius, kur nurodyta dalis yra procentais. Tarkime, aš turėjau arbūzą, kuris svėrė šį kartą ne 3 kg, o tebūnie 5 kg. Ir aš suvalgiau 20 procentų jo. Kaip man suskaičiuoti, kokią dalį arbūzo aš suvalgiau? Visų pirma, gudru yra 20 procentų pasversti arba į paprastąją trupmeną, arba į dešimtainę, kokia jam labiau patinka. Aš pasiversiu į dešimtainę. Visų pirma, pasiverčiu į paprastąją, yra 20 šimtųjų, skaičiuokliu padalinu 20 iš 100, gaunu 0,2. Ir lygiai taip, kaip darėme antroje pamokos dalyje, mes 5 kg padauginsime iš 0 sveikų ir 2 dešimtųjų. Ir gausiu, kad aš suvalgiau lygiai 1 kg arbūzo. Paskutinis uždavinukas. Įsivaizduokim, kad ateiname į parduotuvę ir matome, kad arbūzas kainuoja 17 litų, bet jam yra taikoma 5 procentų nuolaida. Kaip sužinoti, kiek arbūzas kainuos dabar? Vėlgi, visų pirma, 5 procentus mes pasiverčiam į paprastąją arba dešimtąją trupmeną. Šį kartą pasiverskime į paprastąją. Tai bus 500. Ką toliau darom? Toliau mums reikia sužinoti šio skaičiaus dalį. 500 arba kitaip 5 procentus mes dauginam. 17 dauginam iš 500. 17 kart 5 padalinta iš 100 ir 17 kart 5 bus 85 šimtasis arba kitaip tai bus 0,85 lito. Ką reiškia šis skaičius? Jis reiškia, iš kur mes įgavom visų pirma? Mes 17 dauginom iš 500. Mes kaip ir ieškojom 5 procentų nuo 17. Reiškia, nuo 17 5 procentai, ta nuolaida 5 procentų nuolaida yra 0,85 lito arba 85 centai. Mūsų uždavinys skambėjo taip. Jeigu arbūzas kainuos 17 litų, jam taikoma 5 procentų nuolaida, kiek jis kainuos dabar. Reiškia, ką mums dar liko padaryti, iš 17 reikia dar atimti tą nuolaidą. Atimkime 0,85 ir gauname, kad arbūzas dabar kainuoja 16 litų ir 15 centų. Sėkmės sprendžiant uždavinius su procentais.